Sveiki bičiuliai, pagaliau atėjo vasara. Smagu, kad ir oras būtų vasariškas. Mes vasarai ruošiamės, Sabas užregistruotas, kabrioletas pasiruošęs, beliko tik sulaukti gerų orų. O kągi, pas mus naujienų, kaip ir visada, yra ir gerų, yra ir blogų, bet viskas nuo pradžių. Lincolne sudalyvavo keliose vestuvėse, smagu, jaunieji buvo patenkinti, gražios nuotraukos, gera emocija. Labai džiaugiuosi, kad oras tarp to lietingų dienų pasitaikė saulėtas ir galim buvo pasidžiaugti šio kabrioleto džiaugsmais. Pas mus autoparko fronte yra keli pirkiniai, tai yra pavyko nusipirkti Merkur Scorpion. Kaip matote, automobilis yra tvarkingas, yra šiek tiek salono pažeidimų, bet iš esmės labai tvarkingas, gero kėbulo automobilis. Tokį automobilį turėjo mano tėvai, aš atsimenu, kai buvau mažiukas, jie turėjo Ford Scorpion, Europos, aišku, rinkai skirtą 2,4 litro varikliukų, tai man tuo metu buvo toks automobilis, didelis, gražus, žemas, wow! Ne veltui 86 metais Ford Scorpion buvo išrinktas metų automobilis. Taigi automobilis jau yra pakrautas, laukiam atplaukiančio į Lietuvą. Mano bičiulis Richardas iš Latvijos man ieško automobilių iš Japonijos, esu užprašęs keletą įdomesnių variantų. Vienas iš jų yra mūsų turimos Toyota Century, konkurentas, taip turbūt pavadinkim, Nissan President. Ieškojom Japonijoje, pakankamai brangų, ilgas transportavimo laikotarpis, taigi atsirado labai tinkamas variantas Suomijoje, kaip matot, numeriai suomiški, seni, su istoriniu statusu, su techninė apžiūra, labai priimtina kaina, gero žmogaus, geras automobilis, taigi jį įsigijom, suorganizavau tralą, greičiau nei per savaitę jis atsirado čionai, super automobilis. Bet siūlyčiau apie jį ir gal apie pirmos kartos Century padarom epizodą sekantį. Sekantį epizodą padarom apie šios du įdomius, nuostabius automobilius, sulyginam, pažiūrim, nes tikrai smulkmenų ir detalių, wow, tikrai nustebsite. Amerikoje pavyko rasti ir trečios kartos Nissan President. Kaip matote, automobilis žalias, ganėtinai tvarkingas, 94 metų. Šiaip labai yra įdomus, irgi labai laukiu jo, kai jisai atvyks į Lietuvą ir bus galim palyginti. Įdomus faktas yra tas, kad tai yra 94 metų automobilis, turintis jau gale televizorių. Šiaip labai įdomu, nes kiek man teko domėtis, iš paprastų sedanų, būtent Boomeris 95 metais turėjo televizorių kaip galimybę. Iki tol europietiškam tik limuzinuose, taigi toks labai įdomus faktas. Ir manoji Toyota Century pagaliau pavyko uždėti ratus. Ratai tikrai mano supratimu geriau tinka negu tie, jeigu pamenat, dideli ir 20, bet čia nelabai matosi. Žinot ką, einu paimti raktelį, pravažiuojam ratuką ir įvertinti jūs. Sudalyvavom keliuose renginiuose, tai su Centuriu, juodu Nissan President naujoju ir Rolls-Royce juodu buvom prie Žalių ežerių esančioj naujoj plovykloj, H2 auto atidarėme. Tai smagiai, gražiai automobilį atrodė, nuplovė kelis kartus, taip blizgėjo, kato. O jeigu rimtai, tai būtų labai įdomu sužinoti jūsų nuomonę apie šiuos Century ratus. Jie tinka, netinka, gražiai atrodo, negražiai atrodo. Tai galvoju, būtų gal toks žaidimėlis. Būtų labai įdomu sužinoti jūsų nuomonę komentaruose, ar šie ratai Century tinka, ar geriau atrodo su originaliais ratlankiais. Vieną iš komentatorių kitoje laidoje išrinksime nugalėtoją ir simbolinę dovanėlę atsiųsime printą su Toyota Century. Turim pasidarę daug gražių nuotraukų, turim pasidarę daug gražių printų, tad galvojam, pasidalinsim su mūsų žiūrovais, kad būtų motyvacija pakomentuoti ir būtų motyvacija sužinoti, kaip yra iš tikrųjų, ar šis Toyota Century automobilis gražiau atrodo su originaliais ratlankiais arba su šiais R19 chrominiais Work ratlankiais.
Taigi pakomentuokit, pažiūrėkit, o kitą savaitę, kitoje laidoje mes išrinksime nugalėtoją ir išsiųsim printą. O dabar važiuojame atgal į parkingą, pastatom Toyotą ir važiuojame į kitas vietas aplankyti. Kaip ir minėjau, buvo gero, blogo, tad turbūt geriau pasižiūrim, kas buvo nelabai gerai ir geriau grįžtam prie linksmesnių dalykų. O dabar grožėkitės Toyota Century. Nesmagu yra pasakot blogus dalykus, nelaimės, bet dėja kartais taip atsitinka. Tai viena iš jų atsitiko čia. Aš ateinu, čia stovi greitoji, 2 gaisrinės. Žinoma, didelis dėkui pagalbos tarnybom už visą pagalbą, greitą reagavimą ir problemos sprendimą dalinį. O nelaimė vyko čionai, kaip jau turbūt žinote, apdegė garažas, kuriame apdegė stipriai 3 automobiliai. Visko pasitaiko, labai nesmagu, bet visko būna. Tad kviečiu trumpai pažiūrėti, kas čia atsitiko ir gal papasakosiu plačiau, nuo ko tas atsitiko, kaip tai įvyko. Vėlgi, didelis dėkui visiems palaikantiems, tikrai gavom daug žinučių su palaikymu, su klausimu gal kažką padėti, bet didelis dėkui, tvarkomės po truputį. Daug buvo klausimų dėl draudimo, tai patalpos yra nedraustos, tai teks patiems sutvarkyti, automobiliai taipogi yra neregistruoti, todėl draudimas jiems negaliojo ir jo nebuvo, tad bendrom jėgom po truputį susitvarkysim. O dabar kviečiu atidaryti garažą ir pasižiūrėti, kas blogo čia įvyko. Kaip matėt, liūdna. Labai liūdna, bet yra kaip yra. Taigi, veiksmas vyko čionai. Čia stovėjo baltas M3, kuris dabar yra išvežtas į plovimą. Jeigu pavyks, dar šiandien nuvažiuosim, pasižiūrėsim, kaip jisai laikosi. Čia stovėjo Alpina B7. Iš šitos pusės stovėjo BMW E12. Jeigu pamenat, kuris buvo surinkinėjamas ir turėjo šiemet išvažiuoti, bet dabar rankos dar labiau nusvyro, tai nežinau, žiūrėsim, bandysim atkelt. Už jo yra televizorius. Šiaip kas yra juokingiausia, turbūt šitoj istorijoje su šituo televizoriu, kad korpusas liko, o pats ekranas kaip plėvelė nukrito. Bet televizorius yra mažiausia bėda. Kaip ir minėjau, draudimo nebuvo. Kaip rašė daug žinučių, daug visko, tai gal trumpai papasakosiu, kad priežastis visos šitos nelaimės buvo dėja BMW Alpina. Buvo pakeistas kūro purkštukas ir pradėjo leisti kūrą. Žiežirba užsidegė, buvo bandyta gesinti, bet liepsna per greit užsidegė visi plastikai, pakilo iki viršaus, pradėjo degti lubų apšiltinimas ir turim, ką turim. Gaila šone esančios modeliukų kolekcijos, jeigu pamenat, kažkokiuose video ir 5 apžiūrinėjom, matėsi visa siena iš modeliukų, ten buvo apie 1460 Hot Wheels bei Matchbox modeliukų. Jie visi išsilydė, apdegė, sukrito, dabar viską sukroju į maišą, galvosiu toliau ką daryti.
Pačios patalpos irgi apdegė, nukentėjo vieni vartai, tai dabar, kaip matote, jau yra pradėti tvarkymo darbai, nuimam elektrą, kaip matote, čia yra laidų krūva, visi šviestuviai nuimti, bus nuimamos visos sienos, nes už jų esanti šilumos izoliacija bus sukaitusi, sudegusi ir sukritusi, tai reikės nuiminėjom visas sienas, dedam vėl iš naujo šilumos izoliaciją, vėl apkalam sienas, dažom, grindį šlifuojam. Taigi manom, kad patalpas šiemet pasidarysim, bet faktas, kad tai šiek tiek užtruks ir šis mažas keltuvėlis teks jam dar palaukti. Alpinos planai, kaip matot, jinai nukentėjo nemažai, nudegė turbūt visas priekis, galim taip pavadinti, kapotas toks jausmas kaip po sprogimo, nors kaip ir sprogimo nebuvo, bet buch, ir nėra nei kapoto, nei fuledų, nei bamperių, nei sparnų. Tai va, tai turbūt bandysim jį atplauti, kad neįsisenėtų tiek viduj, tiek išoriai, tiek dugne esantys suodžiai. Tai maksimaliai išplaunam ir turbūt statom į garažą ir galvojam, ką toliau su juo daryti. Taigi, apibendrinant, visko būna, visko atsitinka gyvenime, bet kaip ir rašiau keletą komentarų, yra kaip yra, susitvarkysim ir judėsim toliau. Neturiu žodžių daugiau. Taigi, dėsim pastangas, kad mūsų M3 neatrodytų kaip šita slyva. Mes nenorim tokio likimo kaip šitam automobiliukui. Kalbant apie M3, štai, pradėti valymo darbai. Kaip matote, dalis kėbulo bandyta valyti, kažkas valosi, bet faktas, kad automobilį reikės visą dažyti, nes ant kiekvienos detalės, kaip matote, yra kažkur nudegė lakas, kažkur nuskilo, kaip matote priekiniam bamperį, kažkas įskilo, postkis sudegė ir taip toliau. Tai yra kiekvienoj dalytėj vis tiek yra kažkoks mažas negerumas, brudelis ar defektas, kaip ir čia nusilūpė dažai. O jeigu pamenat šitą gražią baltą kregždę, tikrai tiek nedaug trūko iki tvarkingo gražaus automobilio. Bet vėl iš naujo. Taigi, ką? Bandom toliau valyti ją, kada nuvalysim, identifikuosim, vėlgi reikia dar variklį susitvarkyti, nes mes jį šiek tiek aprinkom, norim sužinoti, ar nėra tenai pažeidimų, bus sutvarkyta. Kaip matote, vidus dar irgi nevalytas, bet irgi skubiai norim išvalyti, kad neįsigertų viskas. Išimtas skydelis, išimtas automagnetola, nes rūko dūmai ir kažkas yra su laidais. Faktas, kad gavo gal vandens, gal karščio ir su laidynu irgi čia nebus reikalų. Tai dėl to dabar išimta, diagnozuojam, tikrinam, ar viskas gerai, o kas negerai, bandom tvarkyti. BMW M3 po gaisro. Labai tikiuosi, kad dėl šių metų aš nenorėčiau nieko sakyti, bet labai norėčiau, kad kitiem metam šis automobilis sudalyvautų vienoj, antroj arba trečioj parodoj. O dabar tiek blogų žinių, siūlau su geresnė nuotaika važiuoti toliau ir pamatyti, ką dar norime jums parodyti. Važiuojam. Atvykom į Detailer Place, kur norim jums parodyti, kur prieš kelias savaitės vyko labai smagus Leavens Shine renginys. Taigi, kviečiu pasižiūrėti į čia vykusį renginuką parodą, kaip ją pavadinti, bei pasižiūrėti keletą vaizdų iš Kaune vykstančios parodos, kuriame sudalyvavome su keliais automobiliais. Taigi, smagaus žiūrėjimo.
šį renginuką atvykome su 5 automobiliais. Kaip matote, su pirmos kartos Toyota Century, tai yra pirmas jos išvažiavimas po Japan Meeto atidarimo. Tai labai smagu, kad galėjome dar kartą parodyti šį nuostabų automobilį. Atvykome ir su raudonu 993 Porsche, kuris jau užregistruotas su lietuviškais istoriniais numeriais, puoš Vilniaus gatves. Taip pat parodėme ir geltoną 997 Porsche. Labai smagu, kad su juo irgi pavyksta išvažiuoti ir pradėti dalyvavimą parodose. Baltas SL 500 ir Alpina 323. Parodoje buvo daug įdomių automobilių. Porsche, RVB, daug Subaru, Toyotų, Lexusų, žinoma ir kitų gamintojų, kaip ir matot, Opel, BMW, Mazda, Ford, Saab ir kitų įdomių automobilių. Labai smagu, kad automobiliai išplauti, išpuoselėti, sužeminti, papuošti, daug modifikacijų, kaip matot, šis turbininis modelis. Taipogi atvyko ir kabrioletų, ir gražiai išplautų, paruoštų BMW. Kaip matote, buvo M5 E39 kėbulų. Šalia stovintis ir juodas BMW M3, štai gražuolis. Labai įdomus eksponatas buvo šis raudonas gražuolis, kuris per pusę buvo išdetailintas, gražus blizgantis, o kita pusė palikta tokia po gero bekelės važiavimo. Taigi daug gražių automobilių, daug įdomių žmonių. Labai smagu, kad buvo ir OBS simuliatoriai, ir scena, kurioje vyko pokalbiai, žaidimai, pristatymai bei kiti įdomus dalykai. Taigi labai smagu, kad šiame renginyje buvo daug žmonių, geras oras, daug automobilių, daug pramogų vaikam. Tai labai smagus renginys ir tikrai visus kviečiu apsilankyti tokiame renginyje šiais metais arba kitais. Taigi smagaus žiūrėjimo ir judame toliau. Taigi, atvykome į mūsų gerąją naujieną. Geroji naujiena yra čionai, bet plačiau turbūt papasakosiu viduj. Einam į vidų.
Sveiki atvykę į mūsų naują projektą, turbūt tai bus didžiausias mūsų projektas, taigi sveiki atvykę į Retronil auto fermą. Galvojom, ilgai tokią idėją narpliojom, galvojom, diskutavom ir pagaliau labai džiaugiuosi jums pristatydamas mūsų pastatą, projekto pradžią. Jeigu pažiūrėtumėt štai čia, pabaiga toli. O jeigu rimtai, tai yra pastatas, ferma, kurią mes planuojame pritaikyti mūsų veiklai. Labai smagu, kad pagaliau užteks vietos automobiliam. Kaip matot, automobiliai pas mus po truputį vis didėja, stengiamės įsigyti vis įdomesnių modelių, kad Lietuvoje būtų kuo įdomesni automobiliai, tiek ten japoniški, turbūt dabar, sakyčiau, netgi japoniškų automobilių periodas, juos pabaigsim, gal žiūrėsim kažką kitą. Taigi, kokie mūsų planai? Planai mūsų tokie. Štai čia, kur jūs matote sieną ir nebaigtą atskirti patalpą, mes planuojame su Julium iš Juliaus auto dirbtuvių, su Karoliu, kur puikiai matėte dirbtuvių epizoduose. Beje, tikiuosi, dirbtuvių epizodą jums patinka. Pirmas epizodas išėjo sėkmingai, į antrą epizodą mes sudėjome turimą informaciją šiek tiek iš senesnio laikotarpio, bet norėjom jums jį parodyti, o sekančiuose epizoduose su Karoliu bandysim judėti realiuoju metu, kas savaitę pusantros išleidžiami po epizodą apie dirbtuvės, kasgi vyksta dirbtuvėse. Smagaus žiūrėjimo, įdomių automobilių. Ir tikiuosi, kad dalis tų automobilių bus tvarkomi štai čia. Nes su Julium iš Juliaus auto dirbtuvių mes planuojame šitoje vietoje įrengti serviziuką dirbtuvės, kuriuose bus tvarkomi seni automobiliai. Tai yra patalpos, yra vieta, tikimės, kad bus jos pritaikomos pagal paskirtį. Toliau mes planuojame patalpas apsitvarkyti, aišku, darbo yra daug, čia jau nėra ką kalbėti, ir grindis, elektrą, aptvarkyti stogą bei aplinką, bet bendra medžiaga, bendra patalpų būklė yra tikrai gera, atsižvelgus į pastato amžių ir panaudojimą, tai sakyčiau labai smagu. Šitoj zonai planuoju laikyti dalį savo turimų automobilių. Norėtų susivesti į vieną vietą, kad būtų patogiau ir gražiau žiūrėti. O galinėje fermos dalyje planuojame teikti automobilio saugojimo paslaugas ir per žiemą laikyti automobilius klientų, bendraminčių, mūsų laidos žiūrovų. Taigi skirsime tikrai kokius, manau, 400 kvadratų automobilių laikymui per žiemą, gal norės ir vasarą laikyti, nes žinau, kad šita bėda tikrai yra pas daugelį ir atsiranda vis sunkiau rasti tinkamą vietą laikyti, tai planuojame ją pritaikyti ir taip pasiūlyti, gal kažkas norės. Taigi vis tiek kviečiu sekti mūsų kanale, kaip mums seksis šitas patalpas tvarkyti ir pritaikyti. Ir artėjant žiemai, jeigu neturėsite vietos, kur laikyti automobilį, susisieksit ir gal pavyks jį laikyti štai čia. Jeigu turite kažkokių įdomių patarimų, pastabų, tai visada laukiu ar komentaruose, ar žinute. Tikrai smagu visada išgirsti bendraminčių mūsų žiūrovų nuomonę ar kažkokius patarimus, nes tikrai tikiu, kad darbo bus daug, iššūkių bus daug, bet smagu. Tai tikiuosi su savo visa komanda šitas patalpas kelių mėnesių bėgyje šiek tiek apsitvarkysim. Ir po truputį ruošiamės žiemos sezonui. Trumpai apie patalpas. Jos yra Vilniaus rajone, apie 20 km nuo Vilniaus. Privažiavimas neblogas, bendras plotas yra 1500 kvadratų. Tai tikrai užtektinai. Galėsiu dar vieną kitą automobilį nusipirkti, jau būsiu ramus, kurį laikyti. Tai skirsim kokias nors vietelės pagal projektam, bet žiūrėsim. Toliau ten yra pagalbinės darbuotojams patalpos, kuriuose bus įrengta zona darbuotojams. Ir kągi, laukiam, kas toliau bus. Šiaip, jeigu atvirai, man pačiam įdomu.
šiek tiek baisu, nes tai nėra garažas, tai nėra 2 garažai, nėra 3 garažai, netgi nėra patalpėlės, kuriuose telpa 10-20 automobilių. Tai yra vis tiek rimtas pastatas, dideliais iššūkiais, bet mums iššūkiai patinka. Patinka iššūkiai, seniai automobiliai. Taigi, gero žiūrėjimo ir linkiu jum ir mum sėkmės su šio projektu. Ar girdėt mane? Nu jo, stovi automobiliai, kol kas nematomi, bet bus matomi.